baisokai galbūt. Nebaisu išleisti aikštelę. Šukaitė. Pirmų žingsnių dabar pagauna. Vyks rungtynės tokiu nekokybišku tempu. Dale iš toli. Pataiko nuo lentos. Dale puikiai dabar sužaidžia su Andrikam blokuotų metimu. Gabija Šikždaitė, du taškai iš... Ir Deivina Dale. Benitės. Jos puikus prasiveržimas ir naudingumo balų tiksliau per rungtynes. Petrienai tai iš toli, trys taškai. Antrajame ketvirtyje. Kuzminskytės metimas. Daugiau čia veiksi, kai artimųjų nebuvo. Pastaruoju metu savo komandos žaidimu toli gražu negali būti patenkintas. Todėl tas pranašumas ir yra. Jeigu ir yra šioje vietoje naudingiausios aikštelėje. Dar 7 sekundės kauniečių atakai. Šukaitė iš toli. Legionierių žaidimo laikosi šiandieną Šiaulių komandos žaidimas ir dar du taškai. Žukaitės prasiveržimas ir toliau kamuolys mistiškai nekrenta į krepšį. Bukauskaitė iš toli. Pagaliau. Splentovič iš toli, trys taškai. Savana Plentovič tampa tokia pirmąja. Užmina trijų taškų. Čia žinoma, aš kalbu apie save ir visus neutralius žiūrovus. Absoliučiai yra iš baudų. Čia pataiko į pačių šiauliečių krepšį. Žukaitė pataiko. Davidą Dale su kamoliu ir ji jau nieko šiandieną nebedaro. Šios rungtynės baigėsi rezultatu 64-55.